mėly Žiburio žinių žiūrovai. Su jumis sveikinasi Edvinas ir Gerda. Štai čia yra mūsų pirma naujų metų laida. Ir kiekvienais naujais metais mes kažką pasižadame. Na ką tu, Gerda, pasižadėjai? Vat aš pasižadėjau sportuoti ir sveikai valgyti. Ir kaip sekasi? Nelabai sekasi. Tačiau pasižiūrėkime, ką prisižadėjo mūsų gimnazijos mokiniai. Sveiki mūsų mėlėjai Žiburio žinių žiūrovai. Su jumis sveikinasi ekspertė Goda. Taigi, nesenai pasitikome naujuosius metus ir nepaslaptis, jog prasidedant naujiesiems metams, mes kiekvienas savo ko nors pasižadame. Taigi labai įdomu iš tikrųjų, ką pasižadėjo mūsų žiburiečiai, tad eikime jų paklausti. Gal gali trumpai pasidalinti, kaip pasitikai naujuosius metus? Ramiai, namuose. O norėčiau tavęs paklausti, ką pasižadėjai savo prasidėjus naujiesiems metams? Kažkokį pažadą, gal tikslą kažkokį? Nevėluoti anglų pamokas, kad užstaityti nepyktų. Tai manai ir tau pavyks? Ne. O ar praeitais metais buvai ką nors savo pasižadėjęs? Nelabai kažkaip. Nebuvai pasižadėjęs nieko? Netikiu šitais dalykais, pažadais, kad būtent per naujus metus reikia žadėti kažką. Supratau, ačiū. Labas. Labas. Gali trumpai pasidalinti, kaip pasitikai naujuosius metus? Manau, visai patiko, su draugais praleidau ne namie, kaip anksčiau. Na kaip žinai, kiekvienais metais prasidėjus naujiesiems metams, kiekvienas savo pasižada kažką, pavyzdžiui, ten pradėsiu sportuoti ar pradėsiu skaityti knygas, tai galbūt savo kažkokį pažadą. Tai manau, pradėsiu normaliai mokintis, o ne taip po truputį, kaip kada, ir sportuoti gal daugiau. Kaip man ir tą pavyksta įvykdyti? Nu, gal su sportavimu pavyks, bet su mokslais nemanau. O ar praeitais metais buvai savo užsibrėžęs kažkokį tikslą? Ne. Kodėl? Nežinau, kažkaip nesureikšminau to kartais. Gerai, ačiū. Pasidalink, kaip pačiantėjai savo naujuosius metus. Su šeima. Ar smagu buvo? Taip. Bet norėčiau tavęs paklausti, galbūt savo ką nors pasižadėjai. Galbūt savo ką nors pasižadėjai pasitikęs naujuosius metus. Taip, pasižadėjau būti kitose Žiburio žiniuose, bet ne dabar. Kodėl? Dabar aš jaudinuos. O ar buvai ką nors savo pasižadėjęs praeitais metais? Irgi būtų Žiburio žiniuose. Ar pavyko įvykdyti tau šį savo tikslą? Pavyko, bet irgi bijojau. Ačiū. Sveiki. Gal galit pasidalinti, kaip pasitikot naujuosius metus? Su šeima. Ar smagiai? Labai. O galbūt užsibrėžei savo kažkokį tikslą prasidėjus naujuosius metus? Niekada neužsibrėžiu tikslų. Nepasižadėjai savo nieko ten? Ne. Kad pradėsi skaityti knygas? Ne, tikrai ne. Ir anksčiau niekada nepasižadėdavai? Ne. Gerai. Sakau to. Gerai, ačiū. Sveiki, taigi kaip pasitikot savo naujuosius metus? Nieko, tiesiog ramiai namuose. Neblogai. Namie sėdėjau. O noriu paklausti, ar ką nors savo pasižadėjot, galbūt susibrėžėt kažkokį tikslą, pavyzdžiui, ten pradėsiu sportuoti ar kažką? Išlaikyti egzaminus. Tas pats pas mane irgi. Aš irgi. Kaip manot, ar pavyks, ar gerai pavyks? Blemba, ne. Jaučiu, kad ne. Stengsiuosi kuo geriau. Nu, nežinau, kaip gausis. O kaip praeitais metais? Ar buvo savo nors pasižadėję? Praeitais? Ne, ką aš žinau, neatsimenu. Tikriausiai ne. Nieko. Gerai, ačiū. Eikos. Kaip pasitikot savo naujuosius metus ir ar smagiai? Labai smagiai. Jo, labai. Praleidau naujuosius metus prie kompiuterio ekranų su mišrainiais bliūdu. Aš buvau išvykus į šiltus kraštus, labai neįprastai. Taip, Marokė buvau. O ar susibrėžėt savo kažkokių tikslų, kažką savo pasižadėjot, pavyzdžiui, pradėti skaityti knygas ar kažką? Nusišlaikyti. Nenumirti. Jo. Mažiau valgyti. Baig 12 klasę. Kaip manot, ar pavyks įvykdyti? 40% tikimybė, jog taip. Ar pasižadėjot savo kažką praeitais metais? Ne. Ne. Kodėl? Nes nepagalvojau. Nieko. Bet šiais metais nusprendėt pasižadėti jau. Taip, reikia keistis. Reikia. Nauji metai, nauja aš. Ačiū. Taigi tikiuosi, kad šie metai mūsų žiburiečiams bus dar geresni negu praeiti ir taip pat jums, mėlėjai žiūrovai. Na, o tikiuosi, kad kitais metais jau savo ką nors tikrai pasižadėsite, jeigu nepasižadėjote, o tie, kurie savo davėte pažadus, kad juos vykdysite ir tikrai nepamiršite jų. Su jumis buvo ekspertė Goda. Pažadai pažadais, pažiūrėsime, kiek iš jų bus ištesėti.
Nu, dabar klausimėlis. Apie labai sunkus žodis, tai pasižiūrėkime reportažą apie tai. Kas yra reliatyvumo teorija? Nu, labai sudėtingas klausimas. Šiaip tai aš iš tikrųjų nežinau. Ką žinai apie reliatyvumo teoriją? O jas, Mari, klausit čia, kad būčiau Einšteinas. Nežinau, nieko nežinau. Pas Petrašą 4 metus mokinuos, nieko nežinau. Kokia? Reliatyvumo teorija. Čia su fizika. Aš su fizika mokausi. Ką žinai? Steve to kur vežimėlė, ne, ten sėdi. Juodųjų skylių teorija. Ne. Tai kiek teorijų dar žinai? Kokių dar yra? Bet čia tikrai ne to, kur vežimėlė. Ne. Einšteinų. Taip. Ką žinai apie reliatyvumo teoriją? Nieko. Ne, berods Albertas Einšteinas paskelbė. Tiek ir žinau. Ką žinai apie reliatyvumo teoriją? Kokią? Reliatyvumo teoriją. Nieko nežinau, net negirdėjus tokio žodžio. A lygis fizika, 3 klasė, nieko nežinau. Monika, papasakok mums, ką žinai apie reliatyvumo teoriją? Čia kažkoks fizikos dalykas? Taip. Nieko, jie nežino. Kas yra reliatyvumo teorija? Kažkokia teorija. O su kuo susijusi šitą teoriją? Su egzistencinė krizė. Domantai, papasakok mums, ką žinai apie reliatyvumo teoriją? Absoliučiai nieko. Universitete to nemoko. Mielas Justai, ką žinai apie reliatyvumo teoriją? Nieko nežinau. Žinau, kad susiję kažkas su... kad Albertas Einšteinas ją išrado ir kad jinai yra susijus su laiku. Ta pusė? Ir daugiau nieko nežinau iš tikrųjų. Net pirmadžiai neduoda. Mokytoja. Papasakokit mums apie reliatyvumo teoriją. Tai toks mokslas, kurio niekas nesupranta. O kaip jūs jį suprantat? Aš irgi ne. Aš visi kaip ir jie. Tai aš čia sugalvojau naujus brolius. Tai palauk. Reikia paprastai tą. Tuoj. Aš žinau, perfilmuot, su gravitacija susiję. Viskas paguglinau, kad. Rimtai? Erdvė ir laikas sudaro ryšį. Ne ryšį. Erdvė ir laikas sudaro vienį. O tarp energijos ir masės yra nenutraukiamas ryšys. Specialioji reliatyvumo teorija. Praėjusio amžiaus pradžioje, apvertusi supratimą apie pasaulį, iki šiol neramina žmonių protus ir širdis. Na ir komercinis pasiūlymas. Pažaiskite su sniegu, kol jo dar yra. Pastatykit sniego senį ar kokį sniego karą pažaiskite, nes su jumis buvo Žiburio žinios. Sveiki, Žiburio žinių žiūrovai, su jumis Gerda ir Edvinas. Gerai, tai šaunu. Tai ir ką? Tai man sakys? Sveiki, Žiburio žinių žiūrovai, su jumis žiūrovai. Žiūrovai. Žiburio žinių laida.